Sveiki visi susirinkę į mano naująjį video vlogą. Tai iš tikrųjų žiauriai keista vėl atsisėsti prie kamerų ir kalbėti. Tai pradėkime nuo to, kad jūsų buvo labai daug, kurie manęs pasigedo. Ir man iš tikrųjų yra taip gera, kad tu tiesiog dingsti kažkuriam laikui. Esi paprastas žmogus, tiesiog kuri turinį ir tavęs kažkas pasiilgsta, pasigesta, lyg tu būtum ten koks draugas ir tiesiog dingai kažkur ir tavęs pasigesta. Tai man taip faina, aš gavau jūsų tiek daug nuostabių žinučių ir klausimų, tai kurgi aš dingau. Ir aš vat, po 2 ar 3 mėnesių nusprendžiau sugrįžti ir jums paaiškinti, kurgi aš dingusi, nes aš šito dalyko taip lengvai nepaleisiu, nes man tai labai patinka ir tiesiog yra dabar labai sunkus laikotarpis, tiesiog darbas, namai, kaip ir seniau būdavo su tais visais darbais, bet dar vienas toks dalykas atsitiko, kad aš išsiskyriau su savo vaikinu. Tai aš šitame video paminėsiu pirmą ir paskutinį kartą, tai norėčiau negauti jokių klausimų, kas ir kodėl. Galbūt ateity kažkada aš jums papasakosiu, galbūt tai tiesiog bus uždaryta tema šitame video. Tai tiek, o šiaip tais vien dėl to ir galbūt dingo man motyvacija, nes ir šiaip, ta prasme, čia dabar yra kitoks laikas, nei buvo praeitą kartą. Tai iš tikrųjų yra labai daug draugų, labai daug žmonių, su kuriais mes bendraujame, aš bendrauju ir susibendravau, todėl mes leidžiame kartu laiką labai dažnai, tai visur keliaujam, tai ten pasėdėm, tai pakalbam, tai pabaliavojam ar dar kažką, tipo, ir mes pradėjom vat, susibendrauti, aš kažkaip nusprendžiau, kad aš noriu pagyvent, noriu pabūti grinai toj vietoj, kokioje aš esu ir nelaikyti tiesiog visur kameros su savim, o tiesiog pagyvent, pasidžiaugti tuo momentu. Bet tada jo pradėjau gauti žiauri daug jūsų žinučių. Ne tiek iš jūsų, bet ir iš pačių savo artimiausių draugų gavau tokių patarimų, kad na nemesk, nes kai mes be tavęs ir tavo videkai yra nuostabus ir tu turi toliau kurti, kada tik tu būsi pasiruošusi. Ir tada galvoju, ne, aš nenoriu taip lengvai visko mesti. Aišku, dabar realiai bus tikrai viskas kitaip, tai nuo šito video prasidės mano nauja pradžia, tai tuos video, kuriuos paliksiu už šito video, tai bus praeitis. Ir dabar tiesiog bus toks naujas etapas, tai esu daug pergalvojusi, kaip filmuosiu, ką filmuosiu ir dar daug reikės permastyti. Tai aš tiesiog norėjau ateiti čia pas jūs ir pakalbėti. Kaip man sekasi iš tikrųjų, tai sekasi gan neblogai. Atsigavau, išgyvenau ir tiesiog gyvenu toliau, gyvenimas ties tuo nesibaigia. Esu laiminga, šypsausi, leidžiu laiką su draugais, su pažįstamais, su žmonėmis, kuriais ilgą laiką čia gyvenu. Tai iš tikrųjų ir į tą darbą visai kitokią motyvaciją eiti tiesiog pripratau. Man čia patinka būti, bet aišku, kaip ir visą laiką tu išvažiavęs, visą laiką pasilgsi savo namų. Tai pasilgau jau namų, pasilgau mamos, pasilgau draugų, bet tiesiog stengiuosi apie tai per daug negalvoti, kad nebūtų pačiai sunkiau. Tai iš tikrųjų įvyko labai labai daug pokyčių po paskutinio mano video. Jaučiu, kad pati keičiuosi ir labai noriu pasikeisti. Noriu šiais metais atrasti savo geriausia versija, kokią tik galiu turėti. Labai daug keliaujam, na, nelabai daug, bet tiesiog keliaujam, grožimės Norvegijos vaizdais,
Tai galiu pasakyti, kad išeis vienas video, aš nežinau, ar po šito, ar vėliau kažkada. Tai kai buvome bunkeryje, tai tada žiauri daug filmavau, tai pagalvojau, kad norėčiau visai padaryti filmuką ir įkelti, bet, na, nenorėjau pradėti iš karto nuo kažkokio tai tiesiog video, kuris po 2 mėnesių bus įkeltas šiaip. Tai yra daug žmonių, kurie, pavyzdžiui, manęs neseka Instagrame ir daug ko nemato, bet šiaip rekomenduočiau, jei norite mane dažniau matyti, tai pasiekti mane Instagrame, ten keliu turinį beveik kiekvieną dieną, bent jau postoriuką, ką veikiu, ką gaminu, kur varau ir panašiai. Tai ten šiuo laikotarpiu yra aktyvesnis mano turinys, bet aš tikrai nedingsiu, galbūt, kad rečiau bus tie video, galbūt ir netokie aktyvi būsiu, bet tikrai stengsiuosi jums čia parodyti kuo įdomesnių dalykų. Tai turiu ir tų Šeino haulų, tai vat tiesiog norėjau susikaupti vieną dieną, prisėst ir pašnekėt su jumis, viską jums papasakoti. Gera labai grįžti, labai noriu grįžti, nes tas dalykas labai mane pakeitė, bet per galvojus ir per žiūrėjus visus video, tai tikrai noriu daug ką pakeisti, noriu tobulėti, noriu būti, kaip ir minėjau, geresnė savo versija, tai daug kas atsiskleisi. Mano video vloguose buvo toks pastebėjimas pačios savęs, tai per žiūrėjusi visus senesnius video, labai pastebėjau, kaip keičiuosi, ne tik išvaizdą, bet ir tuo filmavimo stilium. Tai galbūt buvo mano vienas minusas, ką pati pastebėjau, jo galbūt per greitai aš į tą pasaulį atsivėriau, per daug gal visko pasakojau, nes labai norėjau, na žinot, iškart jau nori, atrodo, atsisėdi ir kaip prieš draugą papasakai visko, bet abejoju, kad žmonės turi viską 100% apie mane žinot, ypač visas pasaulis. Tai ties tuom irgi labai daug kas pasikeis. Tiesiog gera sugrįžti, gera su jumis pašnekėti. Žinokite, kad man viskas gerai. Aš esu laiminga, aš grįšiu ir būsiu toliau su jumis ir kelsiu jums turinį. Ir tobulinsiu toliau savo filmavimo ir editinimo skilus. Tai vat, ačiū labai, kad buvo šitame trumpame video. Nežinau, galite palikti kokius klausimus, galite tiesiog pasisveikinti, aš tikrai viską matau ir man labai faina, kad jūs dar vis laukiate ir esate su manimi. Tai labai ačiū, kad buvot, nepamirškite paspausti patinkančio to video, bei uždėti subscribe mygtuką ir sakau jums iki.